Ką? Labą dieną. Enduro fiesta ir čempionatas. Bandysim, pagavom numeriukus. Nežinom patys, kur insivėliam. Šį kartą rimčiau. Su licenzija. Ką? Greičio ruožai? Jaudinė? Ne. Ryte sakė kitai. Padės. Konkurentai. Konkurentai visai neblogi su gerais motais. Su 6-9. Ant 5 kilogramų gal lengvesnė. Ir zekas. Neteisybė. Galėtų būti nuo 105 kilogramų soft klasė, ne? Nu, nežinau. Ar čia gerai ar blogai? Davė. Prieš mirtį čia ar čia? Ar dėl sėkmės? Gal paskaityti reikia? Tuo pačiu vyksta ir Enduro fiesta. Karoli, pasiruošęs važiuoti? Jo, aha. Svarbu, kad nebūtų pelkino, aš labai bijau. Labai jautrus goliai šitam. Karšta vasara. Turim bėdų, nepraleidžia inspekcija techninė, nėra grandinės dangtelė. Bet kažkaip reikia ją pritvirtinti. Su zateškim? Gerai, raip. Nu kaip viskas? įtampėlė, įtampėlė. Va, pasidarė. Padarėm apsaugą. Zateškiam. Tyka. Tyka, tada varė elektra dinga. Visiškai neužsivedė. Mocis vėl išardytas visas. Ant streso. Žodžiu, buvo bėdų, bet mes jau čia. Top class. Sveiki Enduro fanai! Štai susirinkom vėl į Dominatorių nuotykius ir šiandien važiuosim Enduro čempionate. Pirmas etapas, pirmo sezono varžybos, tik pati pradžia. 2023 metų balandžio mėnesį. Šių varžybų formatas toksai, sudarytas maršrutas, kuriame yra greičio ruožai. Taip, pravažiuojam pirmą kontrolinį punktą. Ne, čia tik tai tiesiog atsižymėt ir varo toliau. O čia reikia užgesinti? Ne, nebūtina. Šitą kontrolinį punktą reikia padaryti. Jo. Maldės čiveliai, gerai čilina. Atsižymėjus kontrolinį punktą, privažiuojam pelkyną ir mums jau vaikai rodo, kur važiuoti. Jaunieji pagalbininkai, jie jau matė, kas kur užsikasė. Ir Karolis privažiuoja mešlynus. Protingai daro, nelenda aklai, mato, kad visi stringa. Tai gal biškai geriau sustoti, apsižvalgyti, pasižiūrėti, koks keliukas yra. Nu, kiti tai tikrai neblogai smenga. Su Dominatoriu taip lengvai neištrauksi vienas. Tai va nueina apsidaryti. Keturratis, prašoka visai neblogai. Visi, kad duoda purvų. Visai neblogai atrodo, ten pravažiuoja visi. Davai. O, yra lengvai pravažiuoja. Kažkaip atrodė ten ta vieta baisi, bet pasirodo lengvai pravažiavo ir nestrigo visiškai. Tik dabar važiuojam pravažiavimus iki greičių ruožų. Čia laikas, per kiek kas atvažiuoja, nėra fiksuojamas, bet tam yra skirtas laiko rėžis, iki kada tu turi pasiekti greičio ruožą, iki kada jis tau yra atidarytas. Jeigu tu pavėluoji, tau bus greičio ruožas uždaryta. Na ir štai privažiuojam pirmą ruožą. Teisėjas Latvis. Nesupratau, ką sakė. Latviškas akcentas.
įdomiau palyginsim, kaip kas važiuoja. Taigi čia yra mūsų pirmo sezono varžybos, visą žiemą nesportavom, tikrai nesam geriausiai fiziniai būkliai, tai patys ir važiavimai nėra geriausiai. Gal čia ir neblogai atrodo, kad važiuojam, bet labai sunku. Prisivijau Robertą, jis pirmiau už mane startavo, jis padarė batoną. Kol kas pranašumas, man galvoju, važiuoju gerai. Dar nelabai suprantam, kaip važiuoti per šitas provežas. Nežinau, kad ar alkūnės reikia iškėlus laikyti, kad galėtum valyti mocą. Tiesiog bandau sukti vairą. Nu, jį čia biškai reikia labiau guldyti ir jis pats pravažiuoja gerai. Taigi mūsų klasėje iš viso 6 dalyviai. Suskirstė grupelėmis po 3 ir kiekvienai grupė yra skirtas laikas, iki kada jie turi privažiuoti greičio ruožą. Anksčiau atvažiavus, tai tiesiog gali pailsėti. Taigi skyrė mūsų Karliui, Karlis startavo vienoje grupėje, aš kitoj. Tai aš startavau su pažįstamu Robert Lonskį, pažįstamas iš APL, senas vilkas, važiuoja su Honda CRF. O Karlis nieko nepažinojo, bet susipažino su Donato Uždaviniu, kuris važiuoja su Suzuki DRZ. Taigi viens kitam padedam pravažiavimuose, o greičio ruožus jau spaudžiam kiekvieną savo. Vis kažką dasivėjai, nesinori lenkti, nežinai, ar geriau važiuoja ar ne. Karlis gražiai pavažiavo, mato kitą Karlį ir man, opa! Kitas žmogus sustojo prieš tai, aš sulėtėjau, nebesu išlaikiau mocą. Ir turiu aš bėdų su starteriu. Atsimenu, pačioj pradžioje sakiau, kad turėjau bėdų su elektra. Tai kažkas man negerai su starteriu. Gaištas laikas. Kai matom, Karliui neblogai sekas važiuoti, jie tampa žymiai geresnis, aš saviniuoju, biškį panikuoju, man rankas traukiu, nesportavęs visą žiemą. Karlis visai patrakęs toksai. Pasitempukas visai neblogas ir posūkis moka išimt. O šitą labai gražiai išguldęs taip. O. Palyginus man jau biškį pasitikėjimas dingęs. Tiek daug jėgų neturi. Karlis vėl gražiai posūkiuko išėmė. Opa! Yra ir Karliui batonas. Vėl pasirodo ne taip ir lengva čia važiuojant, kad ir kaip gerai sekasi. Bet Karli varyk ir nepaleis tempuko. Aš toks biški ramesnis, atsistojęs važiuoju, nežinojau, kad posūkius reikia atsisėdus sukt. Karlis biški išsimetęs iš tempo. Mane teisėjas rodo, kad spaus, aš galvoju, kur nereiks skubėti. Geriau ramiau, užtikrinčiau, nesugriūdamas. Karlis gražiai pro fotografą pralėkė. Gražiai tikrai Karlis važiuoja, daug klaidų nedaro. Tai šitom varžybom nereikia navigacijos, visas maršrutas sužymėtas ženklais. Tai gan yra paprasta. O greičio ruožas sužymėtas yra juosta. Bam! Nesiseka man. Pargriuvau. Ir neužsikuria motociklas. Įdomu, kas jam yra? Kodėl dominatorius negali būti be problemų, ha? Visą laiką kažkas turi būti. Ir gan ilgai. Aš norėčiau pasitraukti, bet aš neturiu jėgų išstumti. Sunkus yra. Mūsų varžovais truputį lengvesnis motas. Spėčiau, kad kažkur iki 105 jų. Mūsų 185 dominatoriai. Varžomės Honda CRF, Suzuki DRZ. Suzuki DRZ iš vis 130 kg. KTM 690. Jis irgi lengvokas. Aš ant tiek sakaitis, kad nenusėmiau akinius. Jau Karlis vis dar palaiko tų tempo. Važiuojam. Kaip ir atrodo finišas netoliese.
Taigi su davikliais yra fiksuojamas tavo startas ir ant pačio galo turi pravažiuoti irgi daviklį, tik tada bus užstatytas. Vingis prieš pat galo, keturatės užsikasęs, ką daryt, kaip pavažiuoti. Ne taip paprastas dominatorių manevruoti, bet Karlis, gerai pasuko, viskas gerai jam, pam, finišas. Ir aš lėtai atjudu ir kritau finišą. Bam! Nebeišlaikiau. Štai čia antras greičio ruožas. Antro greičio ruožas buvo visiškas smėlis. Biškis sunkesnis. Smėlį taip lengvai nesivaldomi. Bet Karlis matau neblogą tempuką palaiko. Aišku, pas jį mažesnis stabilizatorius atrodo, kad greičiau važiuoja. Dėl vairas matosi. Bet ir šiaip jis geriau važiuoja. Net pašoko Karlis. Taigi, čempionate soft klasė yra neįskaitinė klasė. Kaip pasakyti, įskaitinė, bet jei karjeros nepadarysi. Pasaulinėse varžybose visi važiuoja su hardus. Ačiū organizatoriam, kad įtraukė šią klasę ir taip plečia enduro sportą Lietuvoje. Tikrai smagu save išbandyti tokiam amplua, važiuoti su kitais dalyviais. Čia yra gan nemažai klasių. Dalyvių irgi visai nemažai, virš 100 skirtingose klasėse. Soft enduro važiuoja 2 ratus, tai 4 greičio ruožai, jau pradedantiesi 3 ratus važiuoja, tai jam būna 6 greičio ruožai, o jau profai važiuoja 4 ratus, tai jam 8 greičio ruožai. Realiai yra ratas, kuriame yra 2 greičio ruožai tie patys, tai profai važiuoja 4 ratus. Tikrai gan sudėtinga. Kaip matom, dabar čia važiuojam greičio ruožuose, tai jie yra įskaitiniai, iš juos gaunam taškus ir čia skaičiuojas laikas. Vėl mane sumėta ir griūnu. Ir kas blogiausia, kad man motociklas nesikūrė. Karlis tai visai neblogai, matom, valdyt moka, stengiasi, spaudžia. Kai dugnuoja į smėlynę, spaudžia, kuo greičiau kažkaip lengviau valdyti, bet sunku išlaikyti tada. Aš vis lėčiau, man antrą bėgį važiuojant kasasi, kol nepagauni pagreičio, tol sunkiai tam smėlynė važiuojas. Kuo greičiau važiuoji, to lengviau. Mėtaus. Ir aš suprantu, kad užstoji kitiem, vis noriu praleisti. Ir kitiem neturėti rezultato. Hardai visus lenkia. Na, bet vis tiek. Varžybos visiems ir čia yra priešininko bėda, kaip tu jį apsilenksi. Aišku, čia važiuojam ir laiku. Gal ir gražu būtų jas praleisti, bet gaunas kaip gaunas, nepykit. Vis visokiam būna bėdų. Prisivijau Robertą. Tikrai smėlį laikyti dugną reikia. Motociklai kaista. Pas mane ir termometras, pas Karlį nėra. Aš jau matau, kad jis kaista, man jau gaila to motociklą. Bet ir šviežiai pakeisti tepalai, bet iškart po varžybų abu pasikeitėm, kad nesugadint motociklų. Nes tikrai jisai gan pakaito, oro užšinamas motociklas. Tai kaip prižiūrėsi, taip ir turėsi. Gan ilga šitą trasą. Galim palyginti rezultatus. Pirmo kroso testo mano laikas yra 9 minutės 6 sekundės su visais batonais, o Karlio yra 5 minutės 25. Tai beveik 4 minutėm greičiau už mane. O šitam greičio ruože mano laikas buvo 6 minutės 7 sekundės, Karlio 5 minutės 15 sekundžių. Tikrai turiu aš bėdų su starteriu, neužsivedė tas motociklas. Palygintis mano ir Karlio dominatoriui, pas Karlį yra ledinis. Niekad negenda.
Tik pas mane kažkodėl atsiranda problemų. Varžybos tikrai rimtos, teisėjai iš Latvijos galbūt neutralūs. Prieš startą viskas yra patikrinama teisėjų, turi palikti aptvare, kaip prieš tai matau. Viskas turi atitikti reikalavimus, ant vairo turėjo būti paminkštinimas. Nors sakė, kad softam žiūrės atlaidžiau, bet iš tikrųjų nieko nežiūrėt atlaidžiau, viskas turėjo būti pagal reglamentą. Turėjo būti žvaigždžių apsaugos, kurių mes neturėjom ir pasidarėm patys. Tai gan rimtos varžybos. Prieš startą turi privažiuoti neužvedęs motociklo. Ir dauguma darė klaidų, kad privažiuoja ir užsiveda. Tu iš karto gauni baudos taškų. Taip pat dar turi važiuoti su išjungtom lempom, jeigu privažiuoji su išjungtom lempom, to baudos taškai. Viską turi žiūrėti, reglamentas yra tikrai svarbus. Už kiekvieną baudą tau yra atimamas laikas. Na ir Karlis prie finišo. Didelis proveržas, išrausta. Atsargiai privažiuoju. Bet vis tiek suvirta. Nežinau, šiaip atrodo, kad kirto tą finišą kaip ir užskaitytas. Visi kažkaip tai, nežinau, panika ar kas tai, bet prieš pat finišą būna batonų, net ir man. Dar tiek nebuvau užkaitinęs. Kai važiavau, mačiau temperatūrą virš 150. Visas karštas, aš padūsęs. Taigi vieno rato ilgis kažkur 33 km. Ir ant medžio, matom, dešiniai į kairę toks ženkliukas nuoroda. Gan nesudėtinga orientuotis, paprastas žymėjimas. Bet jau stengiasi taupyti jėgas. Jeigu nevažiuoji laiku, tai tau reikia pailsėti tikrai. Truputį nedrąsu per tokius važiuoti. Nežinai, ko tikėtis. Karlis su Donata važiuoja draugiškai dviese, viens kitą palaukia, neskaba. Nu, kaip Karl. Lengvai. Nu, čia žiauriausia vieta gal. Gali matyti, kaip keturračiai užklimpia. Tik ne taip pasirinks ir šakės. Striksi. Žiauriai lengvai Karlis pravažiavo. Kažkaip matosi tas provežas, kur važiuota, ten kažkaip kietesnė žemė. Nu, aš visai bandau kitur laimę. Bet irgi gan lengvai. Važiuojam dviesi su Robertu. Didelis dėkui, jis man padėjo kelis kartus ištrauks. Vienam man būtų labai sunku. Ir čia mes baiginėjom pirmą ratą. Kai baigėm pirmą ratą, atvažiuojam vėl į savo bazę. Tiksliau į startą. Ten galim greitai užkast, jeigu yra laiko. Nes kaip ir minėjau, yra tam tikri laikai, kada turi privažiuoti ruožus. Net ant kairės rankos esu užsirašęs laikus, iki kada man skirtas laikas privažiuoti greičio ruožą. Na ir štai važiuojam antrą kartą pirmą greičio ruožą. Šį kartą sekasi žymiai geriau. Žinau, ko tikėtis, vis dar apvažiuoju didesnius posūkius, bet taip man ir lengviau tiesiog.
kad ir kaip galvoju, kad man geriau sekasi, nesisekė geriau. Savažiavau prastai, atvažiavau per 7 minutės kem 7. Bet Karolis važiavo žymiai geriau, per 5 minutės 38 sekundės. Taigi, finišas, vis prieš tą finišą kažkas sunkiai sekasi. Štai privažiavome dar vieną kontrolinį punktą. Čia tiesiog atsižymim lapuką. Patarimas, jeigu važiuosit, pasidarykit, kur patogiai įsidėti tą lapuką. Nes trauktis iš kuprinės užtrunka sudėtinga, sunku. Išnaudoja jėgų, ką tam nereikia. Pirmas smagesnė, mažiau smėlynų. Čia tai... Jo. Čia vėl kaitinsim motorus. Aš tai atsisėdęs važiavau iš to antroji. Patogiau kažkaip tai, net į brit pavargstu. Aha. Pabandyk labai ant galo atsisėst ir važiuot. Antrą kartą važiuoju paskutinį greičio ruožą. Net irgi pašokau. Kirtau juostą, bet aš nežinau, ar čia skaitama baudos iš karne, ar tiesiog čia žymima. Bet sunkus tą smėlį. Reikia treniruočių. Svarbiausia gazas duot. Ir ištvermės turėt. Sportuoti tikrai reikia su enduro. Praleidžiam kitus. Jie turbūt jau suka po 3 ratą, kai aš tuo tarpu tik 2. Nu, bet aišku, duotas mums didesnis laikas apvažiuoti viską ilgiau. Batonas. Nesikūrė. Tai didžiausias vargas ir yra, kad aš pasikeliu motociklą, kol galėčiau važiuoti, bet man jis nesikūrė. Aš galvojau, kad čia man realiai sugėdusi, bet iš tikrųjų buvo starteris. Kaip tyčia, prieš pat varžybą sugėdo. O prieš tai, kiek važinėjus, viskas buvo labai gerai. Užklimpęs motociklas. Jis užklimpo pačiam pirmam rate. Sakė, bandė ištraukti 4, neištraukė. 2 4 bandė ištraukti, nutraukė virvę, neištraukė. Nepasisekė. Aš sustojau, nes užgesą ir atsikabino plastikas. Atsiminkit, kad man neužsiveda. Bet jau čia buvo pasibaigė antras greičio ruožas. Plastmasė atsikabino. Po 2 rato. Tai jau man tiesiog reikėjo finišuoti. Kaip ir laiko vis dar yra, nemažai. Kaip priklauso su zateškim. Nu, anksčiau padėdavau, kad perėlę padaužydavau, sužadindavau ir užsikurdavau. Pasirodo, bėda ne ten. Žodžiu, be nuotykių neišeina. Pravažiavau tą pelkę ir užgesą. Gerai, dabar tikrai baigęs padėjo žmogus užsikurt, bet čia užgesau, tai jau niekaip. Tas, kur buvo užklimpęs, to motociklų niekaip nesugebėjo ištraukti. Jis man padėjo užsikurt, labai ačiū. Bet aš strigau dar žiauriau negu jis su savo motociklu. Kažkaip, kai daugiau pravažiavo čia mocų, viskas sukylo. Tai dabar tiesiog čilinu. Laukiam šluotos. Gal susirinks. Bet žodžiu, net neištraukiu mocą, kad reikia išjungti. Ar tiek paskendinęs, nežinau kaip čia bus.
vien Mešlynis važiavam, tai ne, čia tik tais yra keletą vietų tokių baisesnių, kad būtų reikalų. Tai va, žodžiu, mostas paskenda iki pusės. Nežinau, jis kuo toliau daugiau smenga. Net negaliu aš bėgiai išjungti, va, aš čia stoviu. Bet viskas smenga, aš nežinau, kaip ištrauksim. Čia kuo toliau, tuo blogiau, dar pliusą jis neužsiveda. O, ble, padėjau dabar visiems sutaškę visą. Tai va, žodžiu, dabar čia strigau. Sakė, atvažiuos kažkoks keturatis iššluota, ištrauks, bet neįsivaizduoju kaip, nes aš ten net bėgį negaliu išjungti. Viskas menga. Atvažiavo, išrinkau du. Žmogus suspardo, nepadės, neužsiveda, stipriau spirt reikia. O, gerai, užtenka. Trys privaromam TBE. Labai ačiū Kęstučiui Geniui. Žiauriai protingai ištraukė. Pristūmė savo motociklą, prikabino diržą prie savo galinio rato ir iškėlė mano į viršų. Labai ačiū. O po to sakė, ryški diržą užpakojai, tvirčiausia vieta ten. Ir ačiū žmonėm, kurie padėjo mane ištraukti. Jau nebepastiko finišė, nebegalėjau registruotis, bet vis tiek pabaigiau. To netikiu, E50 ir iš eilės eina Soft Enduro, mūsų nauja klasė, ne čempionatinė klasė, bet džiugu, kad sudalyvavo, išbandė šią tikrai nelengvą trasą ir įveikė. Trečioji vieta Karolis Adomonis. Sveikinam! Neveltui laukėt? Debiutas. Žiūrėkit, tuoj pereis į čempionatinės klasės ir pradės sportininkams spardyti, kaip sakant. Antroji vieta Donatas Uždavinys. Pirmoji vieta Andrius Glinda. Nu ką, Trečia vieta. ir kaip važiavimas? Sunku. Kaip pirmas, greičio ruožas pirmam rate? O, apsvemsiu. Nu, po to kaip jau geriau biškai. Antras ratas buvo gerai. Viens Melynai, Dominatorius, Vargšas. Kaista. Pas tai net nėra ten romometrą, net nežinojai kiek. Nesku galvas, o pas tai ten... Pas mane. Kiek rodo, tiek ir buvo. Virš 100 kem buvo pakilį, žinau. Smagus renginukas. Reikia treniruotis. Pirmą vietą, kad paimti. Nu, bet tai ką tu prieš KTM 69 su Dominatorium? Nu, Ar kažką jau? gal Ar yra tikslas? Gal įmanoma.